Tokia graži diena, o svarbiausia tokia rimta proga, kad net ploti nesinorėjo. Ne dėl to, kad muzika buvo bloga, o dėl to, kad iš ties ji mus tiesiog atvedė ko gero į tą susimąstymo stovį, kada visi dar kartą pažvelgėme į savo istoriją ir tą gerąją mūsų istorijos dalį, kur galime didžiuotis, kad mūsų tautos atstovai gebėjo parodyti didžiausią drąsą ir žmogiškumą, kokį labai sunku kartais rodyti praktiškai karo metu. Taigi, gerbėmėjai, šiandien mes pagerbėme nepamiršusius žmoniškumo, Lietuvos piliečius, gelbėjusius šalies žydus nuo genocido. Tuos, kuriems žmogaus gyvybė buvo svarbiau už brutalios sistemos keliamą baimę. Ir savo drąsiu pavyzdžiu įrodžiusius, kad nėra aplinkybių pateisinti žiaurumui. Daugumos iš šiandien apdovanojamųjų jau nebėra su mumis. Prasmingiausia juos atminti visada yra užkertant kelią bet kokiam žmogiškumo paniekinimui net ir dabar. Turime neleisti pamiršti juodųjų savo istorijos tarpsnių, virtusių tragiškomis netektimis žydų tautai, tuo pačiu ir visai Lietuvai. Tuo pat metu turime skleisti ir stiprinti tolerancijos dvasę mūsų visuomenėje, neleisdami tapti ir tarpti tautiniai neapykantai. Kiekviena pavardė, kuri bus ištarta šiandien, tai visos mūsų tautos pasididžiavimas. Kaip kiekviena Lietuvos žydų genocido auka, kurių atminimą pagerbėme kasmet rugsėjo 23-ąją, yra visos mūsų šalies tragedija. Todėl dėkoju jums visiems už drąsą. Ir te stiprina jūsų žmogiškumo pavyzdys mus visus ir ateinančias kartas. Ačiū jums. Aš amerikus artimuosius streikti.